Nu ką, gražūs šitie žiedai, tai net ir nežinau. Tai kurie čia dabar? Čia yra žymė, mažutis taškutis, tai čia yra viršus. Ir čia yra žymė. Reiškia, ir čia yra viršus. Bet kuo jie skiriasi viens nuo kito? Reikia skaityti knygą. Knyga. Čia yra knyga. Ford V8 engines, piston and rod service. Trečias skyrius 103. Vienas kampas yra su nuožula. Ką pavyko išsiaiškinti, tai vieni tokie su nuožula viršuje, kiti tokie su nuožula apačioje, kurie iš jų viršutiniai, kurie apatiniai, pagal šitą viršutiniai šitie, apatiniai šitie pagal šitą instrukciją. Nu, reikia paimti seną stūmoklį, nuimti žiedus, pažiūrėti, kaip ten sudėta. Na va, senukas. Bandom nuimti viršutinį. Ir čia abi briaunos aštrios. Visos briaunos aštrios. Nu ką, nuimam antrą tada, žiedą apatinį. Na va, čia va dabar buvo apačia, čia viršus. Na paprastai apačia visą laiką būna blizganti, nes jinai labiau trinasi, labiau prispausta būna. Šitas turi va apačioje tokį išpjovą. Bortelį tokį. Išoriniai pusiai. Šitas tokio neturėjo. Įstačiau vieną žiedą, pabandyt, koks yra tarpas tarp galų. Reiks aišku visus taip sustabdyti. Minimalus tarpas 0,39 mm. Tai... Na, pradedam nuo 0,3. Na, 0,3. Laisvai įlenda. Tada 0,4. Ir 0,4 įlenda. Nu, bet taip jau gana tiksliai. O dabar net kažkaip pakrypiau, nebeištraukiu. Nu, žodžiu, puikus šitas tarpas. Teko paknist biškį internetą ir išsiaiškinau, kad kai žymė ir nuožula, va šita va nuožula yra toj pačioj pusėje, tai čia yra viršutinis žiedas, o kai šita žymė ir nuožula yra skirtingose pusėse, tai apatinis žiedas tada. Na tai dabar reikia juos visus sudėti į cilindrus. Kur pirmą įdėjau ir matau, tai buvo apatinis, dabar paėmiau visus apatinius. Sudėsiu visus į cilindrus ir reikia sumatuoti tarpus. Na, nelabai aš čia profesionaliai dedu, labai bijau subraižyti. Dar kartą imu, reikia sumatuoti visus. Nu, turiu pasakyti, kad labai tiksliai čia tinka jie. Puikiai, šitie visi labai gerai tinka. Čia buvo apatiniai kompresiniai žiedai. Dabar reikia patikrinti viršutinius. Dabar jau žinau, kad tarpeliai yra pakankami.
kažkaip jau biški linksmiau, kad išsiaiškinau viską. Išmokau pagaliau sudėti tuos žiedus. Viskas čia labai lengva pasirodo, bet pasimokiau iš YouTube. Ta garbiniuotą padariau pačiam priekį, apatinį dedu, na, sako, per colį su biškutį, tai kažkiek va į vieną šoną. Vienas. Iš kito šono panašiai per colį. Žymė šitoj pusėj, nuožula šitoj pusėj, reiškia apatinis. Ir žymė čia, nuožula viršui, reiškia viršutinis. Viskas. Žiedai sudėti.